Labas, draugai mano. Turiu jums prisipažinti vieną dalyką. Ši vasara man asmeniškai buvo vienas ilgas ir didelis nuotykis. Tikrai yra ką atsiminti. Ilgasis savaitgalis Palangoje. Kodėl pirmadienį nereikia į darbą? Karūnavimas Mindaugo. Karalius buvo vienintelis Lietuvos. Nutrynė batai. Daug šokų. Pramogos Palangoje. Pasimatymas Palangoje. Daug naujų draugų. Ryškiausios Lietuvos žvaigždės pajūry. Medų kupiniai. Yra podiumas. Įlįsčiau į šortus. Entertaineris. Nuo gražių vaizdų net akis raibo. O tokį saulėlydį aš mačiau pirmą kartą Lietuvoje. Žirgas Baltijos jūroje. Vytautas Tomokas, Palangos meras. Kaip vertinate 2010 metų vasarą Palangoje? Tikriausiai niekas tokios nesitikėjo. Po tokios šaltos žiemos, kaip seni žmonės ir sako, turėtų ateiti karšta vasara, taip ir buvo. Netgi ko gero buvo karščiau negu kitose šiltose kraštuose ir lietuviai pasirinko Palangą ir jų buvo labai daug. Ką gero girdėjote apie Exit vasaros rezidenciją? Mes iš viso galvojom, kas vyksta Palangoje, yra viskas tik tai gera. Buvo įvairiausių visokių kitų renginių ir mes esam labai tuo patenkinti ir džiaugiamės. Tai išduokit paslaptį, kur jūs atostogaujate? Visą laiką važiuojame į kalnų slidinėjimas. Rugpjūčio mėnesį, kai vyko Kuršmario regata, aš ten dalyvavau ir praplaukiau visas Kuršmario regatas. Palangos lankytojai šiek tiek skundžiasi, kad yra brangu atostogauti Palangoje. Kokios yra prognozės kitiems metams? Palangoje pasiūlymas kainų yra nuo 5 žvaigždučių su pliusu iki apartamentų arba stovyklavičių privačiame sektoriuje. Kainų pasirinkęs tikrai yra didelis. Brangiau tikrai neturėtų būti, o gali būti ir pigiau. Dubajaus meras, žinau, kad jūros tiltą išklojo tokiom prabangom plytelėm. Ko mes galime tikėtis Palangoje? Kitais metais mes turėsim visą naują Meilės alėją, pabaigtas botanikos parkas ir pakeistas Palangos tiltas, tai yra visa metinė dalis, turėtų būti pradėta šiemet rekonstruoti ir kitais metais gali būti visiškai naujas tiltas atrodyti. Dideli planai? Taip. Linkiu jums sėkmės tada ir susitiksim kitą vasarą Palangoje. Ačiū. Ačiū jums labai. Rolai, Jonai, o kaip jums ši vasara? Vasara baigėsi. Kur moteris? Atsimeni? Sirenose. Kiek mes... Kaip mes... Kai su moterimis šokom į namus, nenorėjom grįžti, mes nei vienas. Norim padėkoti visiems Exito fanams, visiems tiems, kurie lankėsi Palangoje, kurie tūsinosi, kurie deginosi. Kurie tiesiog buvo ir žiūrėjo ir gurkšnojo kartu su mumis. Exite. Kaip Exitas gyvena? Pakelkit rankas į viršų visi. Labai ačiū visiems, kurie buvo šią vasarą. Čia yra paskutinė Exit Pirate serija, 9. Šalia manęs yra Reset Robot, mano geras bičiulis Dievas iš Londono. Hello. How did you know about Lithuanian? How did you know about Exit? Through just DJs playing here, probably mainly Fergie, saying how good it was. Matt Thomas from King Unique saying how amazing it was. The Grapevine, people saying really good things about the club. Speaking about the summer, everything else besides the music. I've been just chilling. I went on holiday to Ibiza with a few friends, had a few really amazing nights there. Highlight would probably have to be Jamie Jones at DC10. I recently went to Tokyo. It's unbelievable, really amazing place. My mum and dad have a place in France and I love going over there and chilling out. A really nice spot down in the south. It's like an old farmhouse kind of place, so it's nice to go there. Speaking about the music, how would you sum up
the sound of today? Where is it going? There's so many different genres now and so many different styles. You've got kind of 50 different sort of styles, you know what I mean? There's so much going on. There's techno, there's house, there's tech house, there's everything, but it's all kind of merging into one. Today, what is the impression you got about the crowd, honestly? Yeah, honestly, they seem really up for it. Really, really good bunch of clubbers, yeah. Good young crowd. Man laikas atsisveikinti ir noriu padėkoti visiems didžėjams, kurie atvažiavo pas mus ir pagrojo. Ir visam kolektyvui, kurie su mumis dirbo dar vieną vasarą. Žinau, kad kitais metais bus dar geriau. Laukiam rudenį, žiemą, pavasarį. Iki. Exit pajūrio serija baigėsi. Ir aš, Goda, atsisveikinu su jumis, bet pažadu šypsotis nuolat iki kitos vasaros ir laukti jūsų čia. Viskas, čiau!